Jei Marin Le Pen pavasarį būtų išrinkta Prancūzijos prezidente, šalies gyventojai ateityje už rytinę kavą ir kruasanus mokėtų ne eurais, o frankais. Kad atsisakytų bendros europinės valiutos, ultradešiniųjų lyderė kalba jau ne vienerius metus. Už jie pažadai tik sustiprėjo pradėjus rinkimų kampaniją. Tai fundamentali mūsų suverenumo dalis. Pinigai nėra tik ekonominis klausimas, tai ir šalies laisvė, vyriausybė sugebėjimas patiems spręsti finansinius reikalus. Politikė įsitikinusi, kad eurozonos bet kuriuo atveju ateityje laukia krachas, todėl geriau ją palikti anksčiau nei vėliau. Tačiau tai, pasak ekonomistų, turėtų katastrofiškų padarinių, nes frankas, kurio buvo atsisakyta prieš 15 metų, būtų silpnesnis už eurą. Tai paskatintų verslininkus kapitalą perkelti į ekonomiškai patrauklesnes šalis. Žinoma, bus kapitalo pasitraukimas. Panikai pasiduos ne tik stambus investuotojai, kaip jau yra buvę Kipro ir Graikijos atveju, bet ir mažesni rinkos žaidėjai. Jie ieškos kitų būdų investuoti. Galbūt Vokietijoje ar Šveicarijoje, o gal keis pinigus į dolerius, nes tai garantuos stabilumą. Analitikai primena, kad euras Prancūzijai padėjo sumažinti infliaciją, kuri dabar nesiekia 2%. Tad atsisakius europinės valiutos, šaliai tektų pratintis prie didesnių kainų ir brangesnių skolinimosi. Šie pokyčiai Prancūzijai atsieitų daugiau kaip 30 milijardų eurų, todėl nenuostabu, kad šalies vyriausybė prašo gyventojų gerai pagalvoti. Labai daug prancūzų siūlymą atsisakyti euro vertina kaip pražutinga. Taip, yra nemažai debatų, nes esama demokratinė valstybė. Bet tikiuosi, kad prancūzai užkirs kelią Marine Le Pen patekti į prezidento rūmus, nes tai, ką jis siūlo, kertasi su mūsų istorija ir vertybėmis. Apklausos nacionalinio fronto lyderiai yra palankios, bet pergalės kol kas nežada. Manoma, kad Marine Le Pen lengvai laimės pirmajame rinkimų rate, bet vargu ar lemiamoje kovoje įveiks kitus varžovus – buvusi socialistą Emanuelį Makroną ar Sarkozy įpėdiniu vadinamą konservatorių François Fijoną. Reporterė Olga Nikolaeva.